Benjaminas Gorbulskis gimė Kaune, laikinojo Lietuvos sostinėje 1925 metais. Ir jau nuo paauglystės labai mėgo muziką, tai vien jau ką pasako tas faktas, kad jis turėjo abonementą į valstybės teatro į sezoną. Tai jis visą laiką lankydavosi, nepraleisdavo nei vienos premjeros ir dėl to jau muzika jį lydėjo nuo pat jaunystės, nuo pat paauglystės. Ir kai jis dar mokėsi mokykloje, kaip tik buvo toks neramus laikotarpis ir 41 metais vasarais kaip tik baigė mokyklą, nuėjo atsiimti diplomo ir paaiškėjo, kad karas jau Lietuvoje prasidėjęs. Ir dar žmonės iki galo nesupranta, kas vyksta, todėl jis su tuo diplomu nukeliavo į kino teatrą. Bet pasirodo, kad jau kino seansas jau neberodo jo ir iš karto taip gavosi, kad tik trumpam grįžo namo ir išvyko į Rusiją. Tai laiku pasitraukė, kaip tik baigusis antrajam pasauliniam karui, jis net keliose miestuose koncertuodavo, tai pavyzdžiui, kavinėse, restoranuose, kol galiausiai grįžo į Vilnių ir čia užbaigė muzikos mokyklą ir vėliau ir konservatoriją. Ir tai buvo žmogus, kurį galima laikyti Lietuvos estrados patriarchu, nes jis sukūrė vien populiarių dainų tikrai labai didelį skaičių, tai virš 600 dainų jis yra sukūręs ir jos skambėdavo tiek ir konkursuose, nuo kurių jauni atlikėjai pradėdavo savo kūrybinį kelią, tai pavyzdžiui, Vilniaus bokštai buvo toks estradinės muzikos konkursas, tai jo dainos ten skambėdavo, bet taip pat ir Trimito orkestre, taip pat ir tam pačiam Kauno muzikinėme teatre, tai ten ir opera buvo pastatyta, tokia pirmoji satyrinė tokia, apie kurią jis turėdamas tokį labai gerą humoro jausmą irgi yra tokių įdomių dalykų pasakęs, kai vertino jo darbą. Tai beje buvo jo baigiamasis darbas. Tai kai jį vertino, tai paklausė keista, kodėl čia tiek daug neigiamų veikėjų ir jokių teigiamų nėra. Tai jis pajokavo, sako, visi teigiami veikėjai sėdės salėje, tai todėl čia tame veikale jų ir neturi būti. Labai, labai daug buvo su juo susijusių įvairių tiek juokingų nutikimų, istorijų, tai buvo linksmas žmogus, optimistiškas ir apie tai tikrai yra netgi knygose yra daug skirta tiem faktam. Tai, pavyzdžiui, yra pasakojama, kad kai gaudavo atlyginimą, tai tokį visai jau neblogą, tai dažnai užsukdavo į restoraną, pavyzdžiui, į Neringą ar priešais buvusi Vilniaus restoraną, pasakydavo, kad visiems stato, pavyzdžiui, šampano ir pats išeidavo ir žmonės nesuprasdavo, iš kur čia tai atsirado. Arba netgi per autorinius koncertus jis dažnai pasisakydavo, tai ten išcenzuruodavo didelę dalį jo pasisakymų, nes jie buvo tokie jokingi, humoristiniai, bet nebūtinai atitiko tų laikų kaip sistemos, kaip dvasia ir dėl to būdo išcenzuruojami. Bet tas humoras jį per visą gyvenimą lydėjo, todėl ir jam dažnai ir tai kaip ir atsiverdavo įvairios ir duris, tai pavyzdžiui, nemažai šalių yra apkeliavęs, kas tuo metu užsienio šalių, ne Sovietų Sąjungoje, tolimas gana kaip Australija ar Japonija. Tai būtent irgi humoras ar jam padėdavo. Pirmą kartą, kai jo neišleido Jugoslaviją, tai tuomet jis paklausė kiekvieno iš tos komisijos narių atskirai, kodėl čia jo taip neišleidžia. Ir galiausiai visi sakė, na, aš prieš tai kaip ir nieko neturiu. Ir galiausiai jau pradėjo jį visada išleisti. O muitininkai irgi patikrindavo, tai pamatydavo tokį pakabuką ir iš karto jokių klausimų nekildavo, nes pakabukas buvo auksinė špiga, pavyzdžiui. Tai toks tikrai įdomus žmogus, bet kalbant apie jo muzikinį
kaip palikimą, tai jis yra labai turtingas, kaip minėjau, ir 600 dainų parašyta populiarių estradai, tai kurias dainavo daugelis žymių atlikėjų, pradedant Aleksu Lemonu ir baigiant Neli Paltinene. Bet taip pat ir apskritai jis yra sukūręs ne tik estrados dainų, bet 890 kūrinių. Tai yra įspūdingas skaičius ir labai buvo produktyvus kompozitorius. Jeigu kai kurios kompozitorius tokias kankina kūrybinės kančias, pavyzdžiui, jie ilgai kažką kūrė, perkūrinėja, ten vis grįžta prie savo darbo, tai Gorbulskis, jis gana greitai sukurdavo, iš karto žinodavo, ką nori sukurti ir tik tai kreipdavosi vėliau į atlikėjus, kuriem kartais pasiūlydavo, va štai turiu, sukūriau kūrinį, atvyk pas mane į Žvėryną, kur gyvenu ir aš tau jį pademonstruosiu. Na, jis kūrė taip pat ir ne tik populiarią muziką, bet pavyzdžiui operos, operetės. Tai operetė tai toks žanras, toks linksmi kūriniai. Opera likiau turėtų būti toks rimtesnis. Tačiau ir jo opera buvo satyrinė. Tai visi jo kūriniai, galima sakyti, buvo tokia su tokia linksmumo gaidele. Galima paminėti tokį faktą, kad net ir praėjus 20 metų, kuomet buvo 2005 metų Bravo apdovanojimai vyko už 2005 metus, tai Gorbulskis buvo prisimintas ir įteiktas kaip tik Bravo žvaigždė jo anūkiai. Tai kaip tik Tai parodo, kiek tai buvo svarbi asmenybė Lietuvos muzikai, Lietuvos estradai. Na, jo kūryba daugiausia buvo apie Lietuvą, tai ir galima sakyti ir skirta Lietuvai. Tai tiek apie Vilnių, tiek apie Nemuną, tiek apie mūsų pajūrį. Tai tos dainos, jos buvo įkvėptos Lietuvos ir pats jisai buvo žydas. Ir tuo metu nemaža dalis žydų taip svajodavo išvykti į Izraelį ir nemažai jų išvykdavo. O jisai tiek mylėjo Lietuvą, kad jis sakė, netgi jeigu visi žydai iš Lietuvos išvyktų, jis liktų vienas kaip paminklas. Vat jis taip su savo humoru taip pasakydavo ir kartais jo klausdavo, ar jis gal irgi ketina išvykti į Izraelį, tai kaip tik jis taip su humoro atsakydavo, pavyzdžiui, taip, jau išvykstu, jau rytoj ir tada po pauzės, kai visi nutildavo ir klausydavo, jis, pavyzdžiui, sakydavo, į Alytų išvykstu ar panašiai. Tai būtent jo kūriniai ir buvo daugiausiai tie populiarieji apie Lietuvą ir iš karto buvo galima justi tą tokią sąsają natūralią su Lietuvos kaip ir muzika. Muziejuje turime nemažai ir plokštelių, tai paties Gorbulskio autorinių kūrinių plokštelių yra daugiau kaip 20 išleista, bet plokštelių, kur yra vienas kitas jo kūrinys, tai gerokai daugiau yra. Ir vien mes muziejuje turime daugiau kaip 40 tokių plokštelių. Na tai jis, kadangi buvo visada laikomas tokia, galima sakyti, kaip legenda tokių lietuviškos estrados, galima sakyti netgi tėvo arba patriarchų, nes tai toks vienas kūrybiškiausių kompozitorių ir dėl to jis buvo visada taip aukštai vertinamas ir gerbiamas ir visų toks mėgstamas, mylimas kompozitorius. Visada išliko toks labai optimistiškas žmogus, kūrybingas ir netgi prieš pat savo mirtį jis daug kurdavo ir visada kas prisimena iš jo bičiulių, bendraujant su juo, tai jis visada išlikdo optimistiškas ir labai toks darbštus. Visada būdo darbštus ir neveltui ir tas kūrinių skaičius yra toks didžiulis, nes
žmogus tikrai daug kurdavo ir, ne vieną nuospaudą yra prisitrynęs, tai jo ta žymi nuotrauka, kuris rodo savo pirštą ir matosi, kad ten didžiulė nuospauda pritrinta nuo rašymo. Na, Lietuvos teatro muzikos ir kino muziejus turi gana turtingą Benjamino Gorbulskio rinkinį ir jis susideda tiek ir iš, pavyzdžiui, programėlių, tiek ir nuotraukų, tų istorinių nuotraukų, tiek ir turime netgi apdovanojimą, tai Bravo apdovanojimas, tokia žvaigždė ir ten parašyta, kad skiriama Gorbulskiui, bet apskritai tai turime tikrai turtingą kolekciją, tiek ir plokštelių turime daugybę, daugiau kaip 40 plokštelių, kur yra Benjamino Gorbulskio kūriniai atliekami. Tai tikrai mūsų muziejus tuo labai džiaugiasi ir džiaugiamės, kad galima parodyti ir, visuomeniai, nes kadangi turime beveik 500 000 muziejinių vertybių, nėra galimybės jų visų rodyti vienu kartu. Tai daugelis yra saugomas saugyklose, tai vat labai smagu, kad galima tai akies krašteliu žiūrovai gali pamatyti, kągi mes čia turime. Kurie gyveno pokaryje Lietuvoje, tai tikrai girdėdo visą laiką šio kompozitoriaus kūrinius. Dabar, aišku, jie gal taip mažiau girdimi, tai vat dėl to ir labai svarbu prisiminti šią asmenybę ir vėlgi aktualizuoti tą jo kūrybą, nes tas visa karta užaugo su tomis dainomis ir mylėdami vat tokią muziką, klausydami ją.